Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Įdėmiai klausom. Laidą įdėmiai klausom pristato sofalova.lt. Rinki savo svajonių sofą paprasčiau. Daugiau informacijos sofalova.lt. Sveiki, gerbiami žinių radio klausytojai. Trečiadienio įdėmiai klausom laida, prie mikrofono žurnalistas Vytenis Radžiūnas. Kaip išgyventi kalėdas, taip skamba šiandien mūsų laidos tema. Na ir vienoje iš savo dainų atlikėjas Marijonas Mikutavičius akcentavo, kiek daug tų reikalų per kalėdas. O ką išties būtina padaryti iki švenčių ir ko griežtai reikėtų vengti, ar kalėdinių dovanų pirkimo vajus yra primestas vartotojiškos visuomenės, o gal tai sena tradicija. Apie visą tai, o taip pat kūčių valgius, burtus studijoje pasikalbėsime kartu su etnologu profesoriumi Libertu Klimka. Sveiki, gerbiamas Libertai. Labą dieną. Libertai, savaitgalį prekybos tinklus plūdo lankytojai, buvo sausakimšos automobilių stovėjimo aikštelės. Kaip jūs vertinate tą metą iš metų tokį patį elgesį? Viena vertus, tai yra toks pasvarstymas, kiek galima pirkti, kiek žmonės sutalpina į tuos namus tų daiktų, kita vertus, dėl pandemijos žmonės išvarginti, tai gal tai bent koks džiugesys, proga prasiblaškyti, džiuginti vienas kitą. Na, iš tikrųjų, vartotojiškoj visuomeniai, tai pirkimas yra džiugesys, taip ir pramoga. Na, o jeigu žiūrėsime į mūsų tautos tradicijas, nu, kągi būdavo tie kalėdiniai turgai ir net labai išmoningi, labai tokie linksmi, nes samdiniai gaudavo savo uždarbį, o tada norisi savo artimiesiems kažkokią dovanėlę. Arba savo kokį daiktelį nusipirkti. Ir ką pavyzdžiui, mamai skarelę. O savo nusižiūrėtai merginai, na, gal kokius karoliukus. Taip, tai tikrai tokių dovanų tradicija buvusi yra mūsų bent jau po baudžiavinio to laikotarpio. Anksčiau. Bet didžiausia dovana, tų didžiųjų žiemos švenčių dovana, tai yra visos šeimos pabuvimas kartu. Tai bendravimo džiaugsmas. Nes šiaip jau, na, tėvai savo vaikams nedaug laiko teskirdavo ir seniau, o ypač dabar, kada visi užsiėmė. Čia kažkokia statistika net buvo nesenai, kad mes vidutiniškai savo vaikams per dieną 7 minutes skiriam. Ta. Taip. Tai va štai didžiosios žiemos šventės, tai yra proga pabūti ir pabendrauti, kad šeima suartėtų. Dar bet labiau. Paprastai tai nutinka tik tai jau patį kūčių vakarą ir per kalėdas, taip? Šiaip, kaip turėtume gyventi tuo advento metu? Gal mažiau tų dovanų pirkti, mažiau ieškoti? Na, tai tam vėlgi yra papročiai sugalvoti. Ir ties advento vakaronės, kada visas kaimas susirinkdavo taip į vieną vietą. Ir ten tokias specifinės netgi dainas, labiau panašias į giesmes išgėdodavo. Taip, ir jaunimas matydavo viską ir tame dalyvaudavo visą. Perimdavo kai kurias tradicijas. Jis paminėjo. Ten labai įdomių dalykų, žinai, advento, pavyzdžiui, dainose arba giesmėse. Elnės devyniaragis atbėga. Tai toteminis protėvis, akmens amžiaus laikų turbūt, kuris ant savo ragų atneša aukso kupką, tai saulė sugrįžtančia. Beje, jau saulutė vakar grįžo. Taip, jau ilgėja dienos. Taip, jau keliom sekundėm diena šiandien ilgesnė. O per šventas kalėdas jau visa minutė bus ilgesnė. Jūs paminėjote turgus, tai kokiose miestuose jie formavosi ir ką žmonės pirkdavo ir kokiais kiekiais, ar tokiais kiek dabar, ar ten paminėjote vieną kitą skarutę, šiltas kojinės. Taip, kai samdiniai gaudavo savo uždarbį. Na, pavyzdžiui, man labai taip įstrigė yra Šiaurės Lietuvoje tokie žaismingi turgus būdavo. Kas savaitę maždaug prieš kalėdas, tai pirmasis vadindavosi šeškaturgis. Nes ten būdavo prekiaujama visais šiltais dalykais, kurie gins nuo žiemos šalčių ir žvarbos. Tai ir mėgsti šalikai, ir pirštinės,
ir apykaklės. O apykaklės dažnai iš šeškų kailiukų buvo daromi, todėl ir pavadinimas toks šeškaturgis. Tai viskas, kas ir kokia šilta kepurė su ausinėmis, na, tai toks antras turgus būdavo skaistaturgis. Tai čia jau dovanėlių turgus, kada reikia kažką tai tokio na, savo mylimai merginai nupirkti, nuo kurios jos veidas pradžiugs ir tarsi skaistesniai taps, taip, su to džiugesiu. Tai va, tai mažų dovanėlių turgus. Kada jas įteikdavo, nes įprastai vieni per Kalėdas, kiti kūčių vakarą įteikia dovanas? Taip, kaip dažniausia kūčių vakarą turbūt būdavo tradicija, nors taip nėra labai nusistovėjusi tradicija. O paskutinis prieš didžiąsias šventes, tai saldaturgis. Tai, ko trūks dar kūčių stalui, gal spanguolių, gal cukraus reikia dar nupirkti kuriam tai patiekalui, taip senovi. Taip būdavo tas labai svarbu, tos devynis valgius ant stalo padėt. No, o ir Kalėdų stalui. Gal kažkas žasų neaugino, tai reikalinga žasys arba keulės ten, keulienos visiems patiekalams, kas tradiciniai būdavo Kalėdų patiekalai. Tai štai tokie turgai, man atrodo, jie labai paįvairintų ir šiandien, jeigu didieji prekybcentrai tokius to žaismingumus galėtų mums pademonstruoti ir pakviesti atskirus. Norėjau klausti, ar jūs vaikštot po prekybos centrų mugės, po mugės aikštėse, štai sostinėje yra keliose vietose, jūs pasivaikštot, pažiūrit, ką ten parduoda ir kaip vertinat tas prekes? Dovanas. Taip, iš tikrųjų, tas mugės kalėdinės aš mėgstu, iš tolo jį aš pasižiūrėt. Man įdomu, kiek tradicinių dalykų ten yra parduodama. Pavyzdžiui, džiaugiuosi, kad į Vilnių grįžo meduolių tradicija. Tai būdavo nuo Kaziuko mugės laikų. Turbūt šimtmečių tradicija iškept meduolius. Ir dar įdomu, kad senovėje būdavo su kokiais žaismingais užrašais. Dabar dar to neturime, bet na, su šventom kalėdom jau mačiau, kad yra. O ką rašydavo užrašyta senovėje? O rašydavo: myliu, bučiuoju, dovanoju. Tokius dalykus, nes tai buvo lauktuvės iš Vilniaus atvežamos. Taip. Arba ant vienų moteriški vardai, ant kitų vyriški vardai, ir kad galėtų pasirinkti, ką reikia. Bet dažniausia netgi su jumoru ten būdavo. Pavyzdžiui, nevaryk mane šalin, pasiilgau tavęs. Turėdavo gilesnę prasme, taip, ką norėdavo pasakyti. Taip, ir išreiškė jausmą. Jausmą tai galėtų ir kalėdų proga būti tokie užrašai. Na, ar tokie maži suvenyrai, kuriuose kažkas tai atsispindi tradicinio. Ar tai šiaudinukai, aglutės papuošimams, nors geriau, kad vaikai patys jas darytų. Darytų jos. Padarykime trumpą pertrauką ir pratęsime pokalbį apie kūčių ir kalėdų tradicijas. Įdėmiai klausom. Grįžtame į žinių radiją, trečiadienio įdėmiai klausom laidoje kalbame su etnologu profesoriumi Libertu Klimka. Libertai, dėl kokių senovinių tradicijų jums gaila, kad jos išnyko ar nyksta? Dėl visų, kurios mažai pažįstamos mūsų visuomenėje. Na, aš manau, kad gal ir etnologai mūsų per mažai jos, na, tiesiog stengiasi visuomeniai pateikti, parodyti žaismingumą. Labai gaila, kad mokykloje nieks nepavaiškina vaikams, kiek daug įdomybių ten galima rasti tose senoviškose papročiuose. Ir atvirkščiai tada susidaro tokia nuomonė, kad ten folkloristai, kurie ten daina senoviškas dainuoja, tai ai, kaip ten viskas pasenę, kaip viskas neįdomu. Susidaro tokia nuomonė, kad atiduokim viską į muziejų, kas buvo į knygas etnologų, ir o mes gyvenkim naują modernų gyvenimą. Labai gaila dėl tokios nuostatos, nes prarandam labai svarbų dalyką.
tik iš tautiškumo suvokto ir tokio, kuris tarpusavį bendraujant išreiškiamas, gimsta tikrasis pilietiškumas. Mes tampam Lietuvos piliečiais. Tai yra tiesiausias kelias į tėvinės meilę. Domėtis tautos papročiais. Ką dainuodavo, ką matydavo aplinkui save, kaip viską priimdavo. Ten daug gerų dalykų yra. Ką jūs pastebėt šeimose, vis tiek lankote svečiuose per švenčių metą, na, kūčia sutinkat su savo šeima, tačiau per kalėdas galbūt svečiuojatės, kiek tų tradicijų belieka, ką žmonės dar akcentuoja savo namuose, ko nebe. Nu, labai keistus dalykus aš kartais matau ir labai tokius gražius. Nu, visų pirma, apie kūčias pasakysiu. Kūčias tai yra šeimo šventė. Tai yra uždaro rato žmonių labai artimų tarpusavio. Ir kūčios duoda mums galimybę mūsų vaikus ir anūkus supažindinti su giminės istorija. O štai kas yra svarbu. O dabar paklauskime jaunimo, kas prisimena savo senelių vardus? O iš kur seneliai? Kokiam kaime gyveno? Kokiam krašte? Kokius papročius jie? O kokie jų gyvenimo nutikimai buvo? Tai aš esu tikras, kad ne kiekvienas galės papasakoti. Tai yra tam kūčių vakaras ilgas, kur apie tai reikia šnekėti. O per vėlines reikia nuvesti ir parodyti, kur seneliai ilsisi. Ir ten papasakoti apie jų gyvenimą. Na dabar, jeigu dabar ateina mada, kad, pavyzdžiui, kūčių vakarienę restorane daryti, ant stalo padedant ten sušius, bananus taip, ir kitus egzotinius vaisius. Nu, tai ar negali, tiesiog didesnio paniekinimo mūsų papročiams, tai aš nematau. Nematau, nes mes įsivaizduodavom kažkada tai. Aišku, čia mūsų toj, sakykime, fantazijų arba mitiniai sąmoniai, kad kūčių vakarienė prie stalo yra mūsų protėvių vėlės. Mes apie juos kalbam. Jos prisimenam, taip, vaikams perdodam jų atminimą, taip, ir tai turime ir ant stalo padėti tuos valgius, kurie jiems buvo mėgiami, suprantami. Ir tai labai įdomu, tai būtų visai išskirtinumas visas. Aš iš savo vaikystės prisimenu, mano mama iš Žemaitijos krašto, o tėvelis Sėlis buvo. Tai labai skirtingi papročiai ir kaip jie sueidavo prie to stalo, kaip vieniems papasakodavo, kokius jie patiekalus ten darydavo ir mes tenkdavomės juos tikrai turėti ant stalo. Ir kiekvienas savaip. Tai man, pavyzdžiui, turbūt ir tai paskatino tą domėjimąsi etnologiją. Jūs paminėjot vėlines, tai anksčiau dar susiturėdavo prekybininkai iki jų, po jų ten pradėti tą sezoną prekybos kalėdinim dovanom, dabar jau prieš vėlines atsiranda, ar ne, tai išsitėsia tas laikas, jau žmonės ir pavarksta, ir tos taurumo šventės nebelieka. Ir atsibosta, taip, nu visur reikia saiką turėti. Na, aš jau ir taip labai pasakiau daug, kad būdavo tie trys prekymečiai prieš kalėdiniai. Kalėdiniai. Nu, kartais didysis rudens turgus būdavo, kurį vaizdingai yra Krėvė Mickevičius aprašęs, tai Dzūkijoj. Dzūkijoj būdavo, reiškia, didysis rudens turgus, kuris nu, labai vaizdingai aprašytas, nes rudenį žmonės mato, kas užaugo jiems, kokį derlių sukaupė, ko pritrūk žiemą, o ko per daug turi. Tai tie dideli turgai tai būdavo. Būdavo, na, tų prekymečių lik netrūksta, bet norėtųsi, kad jie turėtų daugiau tokio žaismingumo ir tokio tikrai išskirtinumo. Ir dainas paminėjo, tai kažkaip atkreipiau dėmesį kažkurio metu, kad prekybos vietose retai kada lietuvišką kalėdinę dainą išgirsi daugiau užsienietiškos. Na, bet mūsų taip visuomenė keurai persėmė tais Jingle Bells, taip, o Lelių kalėda, kalėdienė ir ten tarp kitko vaikų žaismingų tokių dainelių kalėdinių yra ir apie zuikutį, ir apie šiaudinį arkliuką, kuris atveža vežėčias geležinės, na, tokių, kurie tokia įjungia fantaziją ir vaizdinį kažkokį, kurį reikia savo vaizduotėj nusipiešti.
nusipiešti ir pamatyti. Taip, mes tas tautinius papročius labai galima įdiegti ir į prekybą. Tik tai noro ir žinių. Kada apskritai reikėtų eglutę puošti? Ar kūčių dieną, ar senovėje nuo gruodžio vidurio berods puošdavo? Tai kaip anksčiau tos eglutės būdavo puošiamos, kokia jų tradicija puošimo? Dabar taip. Šiemet aš nustebau pamatęs eglutės prie didžiųjų prekybcentrių jau lapkričio pabaigoje. Tai kas gali belikti? Visi spygliai nubyra iki. Taip, aš manau, kad tikrai jie nubyra. Na, gerai, kad kai kurios eglutės pasodintos į vazonėlius. Bet labai retai te prigyja pabuvę šilumoj visą mėnesį tie medeliai. Šiaip eglutės tradicija, čia būtų labai ilga istorija, nors ji nėra sena. Papuošta eglutė į Lietuvos visuomenės taip buitėje atėjo na, palyginti labai nesenai. Pirmoji eglutė prašyta, tiksliai galiu pasakyti datą, 1853 metais. Ir savo dienoraštyje aprašė kas? Antanas Baranauskas. Jaunystės pamatė, buvo pakviestas pas vachmistrą, tai caro valdininkas, Vainutė, Žemaitijos miestelį, jis ten tarnavo raštininku ir pamatė pirmą kartą eglutę. Eglutės Lietuvos kaime pradėjo plist po pirmojo pasaulinio karo. Nes matė, kaip vokiečių kariai pasipuošdavo tą eglutę, dar ir pasikviesdavo kaimo vaikus ir apdalindavo ją saldainiais. Tai tada jau švietimo ministerija, jau nepriklausomos Lietuvos metais, išleido aplinkraštį, ragindama, kad tą bendrą europinę gražią tradiciją reikėtų priimti. Na, mes čia galim tik pavydėti mūsų kaimynams latviams, nes jie priešais Rotušę Rygoje yra bronzinę eglutę pastatę su užrašu, kad šitoje vietoje 1501 metais jau stovėjo pirmoji eglutė papuošta popierinėmis gėlėmis. Tai tokia tradicija kažkokia žalumyną, primenanti tą gyvastį, kurią reikia išlaikyti per visą žiemą, kad pavasarį vėl viskas sužaliuotų, tai čia buvo bendra europinė tradicija. O ko puošdavo eglutės, paminėjot, popierinės naigės, gėlės ar ne? Tai... Eglutė puošdavo taip, spalvotais popieriukais senoviai, paskui puošdavo oboliukais. Kodėl? Nes viduramžių misterijose vaizduodavo rojaus medį. Iš eglės šakų padaryta vaidinimuose, kurie būdavo per šventas kalėdas bažnyčiose ruošiami. Ir ant to pažinimo medžio ten turi būti pažinimo obuoliai. Tai būtinai. Ir įdomu, kad stikliniai burbulai tie atsirado būtent, kai 1856 metais berods labai neužaugo Europoje obuoliai. Ir nebuvo ko eglutės papuošti. Tada vienas stiklapučių firma čia Vokietijoje pagamino stiklinius tuos obolius. Ir nuo to mes dažnas tas eglutės papuošimas, ar sidabrinis, ar auksinis, yra obolio forma. Taip, padarykime dar vieną pertrauką ir pratęsime pokalbį su Libertu Klimka. Įdėmiai klausom. Grįžtame į žinių radiją ir laidą įdėmiai klausom. Žinių radijoje trečianis svečiuojas etnologas profesorius Libertas Klimka. Libertai, kaip vertinate konkuravimą didmiešių dėl eglių? Ar tokios lenktynės būdavo ir ankstesniais laikais? Jau kelinti metai vis. Tai Vilnius su Kaunu lenktyniauja, kieno išmoningesnė bus eglė. O dabar į tas lenktynės įsijungia ir kiti miestai. Nu, man smagu. Man smagu, nes ta kūrybinis lenktyniavimas tai visada yra skatintinas ir palaikytinas. Tegu kiekvienas miestas randa tų kūrybinių impulsų ir jeigu kuo gražiau pasipuošt, kuo įvairiau. O senovėje yra prašydavo laikraštis, kad štai šitas miestas tokią eglę įstatė Rotušės aikštėje? Ne, žinoma, senovėje, na, ypatingai, jeigu ir sovietmetį prisiminsime, tai viskas buvo vienodai suniveliuota. Taip kaip visa visuomenė būdavo stengiama
stengiamas suniveliuoti, kad nieks neįsiskirtų mąstymu, nei savo kūrybą pernelyg taip tam tikrose rėmose laikoma. Taip ir eglių puošyba buvo ganėtinai vienoda, būtinai su penkiakampent ant viršūnės. Na, o tarpukariu tai tikrai audringai ir naujosius švesdavo kauniečiai. Taip, kauniečiai švesdavo. Gal pasižiūrėjo, kaip ūsieniuose būna, smagiai švesdavo. Na ir kalėdos, matote, tikrai turi mūsų labai reismingas tradicijas. Jeigu apie kūčias mes užsiminėm, kad tai yra tokia šeimos, tokio bendravimo, labai artimo, uždara tokia šventė, sakykime, rami šventė labai. Su gražiais pašnekėsiais, su palinkėjimais viens kitam, ko labai reikėtų ir šiandien tokiais tiksliniais palinkėjimais, o ne abstrakčiais. Tai kalėdos visada būdavo labai smagios ir bendruomenė šventė. Jau, sakykime, nuo bernelių mišių net pradedant, ypatingai Aukštaitijoje, senieji rašytojai, pavyzdžiui, Vaižgantas aprašo, kad vaikams buvo leidžiama į bažnyčią atsinešt kas, kokį tik tai turi muzikos instrumentą. Ar lumsdelį, ar birbinę, ar kokią dudelę, o gal ir kanklės kas turi. Ir po mišių vaikai muzikuodavo ir sukeldavo tokį didžiulį alasą, visą bažnyčią skambėdavo, atseitė pagarbindavo gimusi kūdikėlį Jėzų. Jau tada Vaižgantas truputį apgailestauja, kad ta tradicija nyksta, sako, o buvo taip smagu. Nu, o pavakarė jau po kalėdų tokios sočios pietų puotos, sakyčiau, tai jau pasibelsdavo persirengėliai. Ir tų persirengėlių kokių tik nebūdavo. Per tą mūsų mažą Lietuvos teritoriją, jeigu praskristumėm, tai pamatytumėm labai įvairių ir labai ateinančių iš labai tokių archaiškų laikų, turbūt iš istorijos gelmių. Nu, pavyzdžiui, pietinėje Žemaitijos daly. Apie kaimą eidavo 12 bernelių. Ir kaip įdomiai apsirengė, tokiam savadarbiam kariškom uniformom, pasiėmė lazdas ilgiausias, tarsi ietis kokie senovės kariai. O kaukės ir kepurės, tai jie ant pakaušio užsidėjo, apsukė viską atbulai. Kodėl? Ogi todėl, kad laumės raganos jų neužburtų. Nes pasižiūrės į akis tikras, blogai, avalėtims viską. Tai ką tie berneliai daro? Ogi kelia triukšmą įdami apie visą kaimą, baido visas piktas dvasias. Šalin. Na, tai tikrai įdomu būtų ir šiandien kažką panašaus pamatyti iš tokių persirengėlių. O šiauriniai Žemaitijos dalytai blukvilkiai būdavo, kada per visą kaimo gatvę, ten tą ulyčią vadinamą, tempiamas toks baisiausias kelmas, šakotas toks, labai šaknis ir visur, ir kiekvieną sodybą aplanko tie blukvilkiai, su linkėjimais, su gero derliaus tokiom likė, kažkiais užkeikimais, kad viskas būtų gerai kitais metais. Taip, o paskui, o jeigu kas nors blogo atsitiko, tai pasakyk tam kelmui, paskui mes jį sudeginsim gale kaimo. Taip ir viskas bus nepernešta nieko blogo į sekančius metus. Tai vat blukvilkiai. Paskui vidurio Lietuvoje, taigi meška buvo vedžiojama po kaimus arba vežiojama. Kartais net su ožiu dar. Kartais tai čigonai darydavo, persirengėliai čigonais. Ir ten ateities spėjimai ir visokie burtai ir jokingų nutikimų kaime ir gretimoje apylinkėje pasakojimai. O ta meška tai vyrus kviečia imtiniaut, merginas kviečia pašokt, jeigu kuri neina, tai susodina nosim skruostą, ištepa. Tai vėlgi, o į Suvalkiją, jeigu pažiūrėsim, labai senoviškas paprotys šyvio šokdinimas, o tą šyvį lydi didžiulė palyda,
palydą ten ir kariškai apsirengė vaikinai su sargybos viršininku, ir šluočius, ir paklausėjas, ir kipšiukas, ir meška, ir visi eina, ir tos šyvis, tai toks raitelių persirengęs vaikinas, na, turi turėti eiklės kojas, nes jis būtinai kiekvienoj sodyboj per suolą turi peršokti. O manyčiau, kad tas suolas tai būtų kažkokia laiko riba, kurį reikia įveikti sėkmingai, ir tada vėlgi prasidės naujas gyvybės ciklas. Ciklas. Kokių tradicijų jūsų šeima laikosi giminė kūčių dieną? Mes, žinoma, kūčių tradicijų stengiamės laikytis, visų pirma, tradicinius patiekalus ant stalo padėdami. Nesu šius. Ne, taip, tikrai mums svarbu prisimintina, kad kūčiukai tai yra apeiginė duonelė. Kodėl jie tokie maži? Todėl, kad vaišinam protėvių vėlės. Nu, o mūsų giminėlė šitame krašte, lietuvėliai, mūsų gyvena nuo akmens amžiaus. Taip, tai jų daug tų vėlių mūsų. Tai todėl tų kučiukų turi būti daug ant stalo. Taip, ir vienintelė tauta, kuri kučiukus turi, tai yra lietuviai. Nu, ir tie pakrašiai dar, kurie su Lietuva didžiaja kunigaikštystė ribojasi. Tai jie taip pat yra perėmė iš mūsų tą kūčiukų paprotį. Paprotį tai labai įdomus. Na ir kitų yra tų papročių, ir tie burtai po kūčių vakarienės, vėlai vakare prasidedantis. Tai liktai toks noras žvilgtelti į ateitį. Kažką tai pamatyti, kaip klostysis. O koks yra burtų ir krikščionių tikėjimo toks santykis, neprieštarauja vienas kitam? Nu, čia įdomus rastas kompromisas. Taip. Nu, sakydavo, kad tos burtus reikia po 12 valandos daryti, kad tai nebūtų jau susieta su kūčių stalu. O čia ant kūčių stalo taip pat, žiūrėkit, koks kompromisas. Na, vidury stalo nukryžuotasis paprastai statomas arba net guldomas dažniausiai, nes kūdikėlis Jėzus, jis kaip lopši turi gulėti ant šieno. Ten taip. Bet šalia kalėdaitis, o iš kitos pusės juodos duonos riekės, nuo kurio tos riekės atsilaužimo, kai vyriausias šeimos narys padalina visiems už stalo sėdintiems ir kalėdaitį, ir tą juodą duoną, prasideda ta šventoji vakarienė. Ir ta vat jungtis tų senų laikų labai su vėlesniais laikais, su krikščionybė, labai būdinga mūsų papročiams. Žurnalistai neseniai lankėsi turguje, mačiau, skaičiavo, kiek pundelis šieno kainuoja turguje, yra tokia tradicija traukti šiaudą, ar ne, tai kokias kitom pasiūlytume tradicijas, išbandyti burtą kokį? Traukti šiaudą irgi galima įvairiai traukti. Tai nebūtinai, kad kas trumpą šiaudą ištrauks, tai neilgai gyvens. Ne, jeigu šiaudą ištrauksi su kokiom sėklikėm ten arba su žiedeliai sudžiuvusiais, tai kaip tik tau neša sėkmę ir vaisius tavo darbo pažymi. Tai reikia, svarbu, ką sugalvosi. Tai paskui ir tai atsakys ta šiaudų traukimas. Na, o paskui tie burtai, jų yra labai daug. Etnologai yra užfiksavę 200 jau, ką darydavo. Bet galima jo sugrupuoti. Tai yra su ugnim kažkas tai tokio daroma, su vandeniu, na ir su tokiais žolynais, kad ir su džiovintais žolynais. Pasidalinkite vienu kitu burtu. Su ugnim, tai pavyzdžiui, kokį nors popieriuką sudegina ir paskui žiūri jo šešėlį tokio to degusio ant sienos. Kas tenais matysis, kokia figūra, ką norės įžiūrėti ten, ar kažkokį veidą, ar kažkokį daiktą. Kai dega popierėlis, taip? Taip, taip. Arba, pavyzdžiui, žvakelė dega ir jos, aišku, vaškas lašinamas į vandenį ir kažkokios figūros susidaro. Tai labai vaikams patinka tą daryti. Kam automobiliukas išeina, kam vainikėlis ir dar visokie tokie dalykai trokštami. Trokštami ir va,
tie burtai tikrai yra labai įdomus. Ir tai dar įdomus, jeigu kaime ar kur nors, tai kaip aplinka reaguoja, kokius garsus išgirsi, iš kur šunys loja, kokie žodžiai per langą pirmieji, priejus prie lango išgirsi kokį tai. Tai viskas į likimo spėjimą. Štai dažnai girdimas, kad reikėtų nueiti į tvartą, paklausyti, ar ne, kaip gyvuliai naktį pradeda šnekėti, bet retas, kuris jau ir gyvulius beaugina, tai tokios yra nykstančios tradicijos. Ir kartu taip sakydavo, kad gyvuliai kalba naktį, tą šventąją naktį. Toks stebuklas yra, bet ir perspėdavo, sako, o gal arkliukai pasakys, kad o mums turėsim netrukus sunkų darbą, teks į kapines važiuot. Tai geriau neit ten, klausyt. Taip, nu, su savo šuniuku ar katinėliu visada galima pasišnekėti. Taip, ir paklausti jo nuomonės, kaip gyvenimas čia klostosi. Taip. Ir tas su aplinka, tas bendravimas, nu, jis labai toks prasmingas, nes senoviai burtai buvo daromi prie kėtės. O jeigu priminėjau ekete, tai štai pirmą kalėdų dieną, jeigu tik šaltukas paspaudžia, tai tą ekete reikia medžio stobrį įstatyti, tegu jis įšalą. Įšalą, tada įkalt ašį, ant ašies užmauti seną kokį ratą, prie to rato pririšti ilgiausią kartį eglinę. Ir tai bus tokios smagios sukinės rogutės pririšus prie tos kartės. Du kokie vaikinai paėmė tą trumpesnį kartės galą, taip pasuks aplinkui, kad ant tų rogučių nereikės nei į Alpių kalnus važiuoti, kad pajaus tą skrydžio jausmą. Padarykime dar vieną pertrauką ir pratęsime pokalbį. Įdėmiai klausom. Grįžtame į žinių radiją, įdėmiai klausom laidoje, kalbame su etnologu profesoriumi Libertu Klimka. Libertai, metų sandara toks puikus laikas ir ateitį paspėlioti, nors daugelis pašnekovų vengia tą daryti, neaišku, kaip čia ko tikėtis, tačiau itin daug tų spėjimų būna susiję ir su orais. Jūs esate ir gamtos mokslo daktaras, tai kaip įvertintumėt dabartinius gamtos ženklus, skaitau jūsų komentarus, tai dažnai atrodo, kad ir pataikote. Tai išmintis leidžia ir nuspėti. Ta sukaupta išmintis, žinoma, iš senolių kaimo išminčių yra surinkta mano. Na, man kaip mokslininkui, aišku, įdomu patikrinti, ar tie senieji kaimo papročiai, jų sukaupta patirtis dar galioja mūsų laikais. Ta. Kai mes tų labai pokyčių ir matome gamtoje ir štai tas globalinis klimato atšilimas, kaip jis mūsų gamtą paveikia. Tai aišku ir rūpestis kartu, ir kartu smalsumas. Ar jau mes tolinaim šitą linkmę? Linkmę tai, na, tai smalsumo taip vedinas aš dažnai pasižymiu savo vieną ar kitą spėjimą. O pavyzdžiui toks. Per Martyną, tai lapkričio 11 dieną sakydavo žmonės, jeigu žasis ant vandens, per kalėdas bus ant ledo. Nu ir panašu, kad šis spėjimas, toks žaismingas spėjimas šiemet pasitvirtins, nes Martyno diena tikrai buvo be šaltuko, tokia labai, labai maloni. Lengvai taip tikrai nebuvo jokio šaltuko, jokio ledo. Nes sniego taip dabar panašu, kad einama į tai, kad ir kūčia sutiksime, kai aplinkui bus balta, gal ir į kalėdas taip pat turėsime ir užšalusius tvenkinius. Ir galėsime konstruoti tas supynės. Ir supynės, ir vaikai pačių žinės, ir meškeriotojai apsidžiaugs, taip. Bet žinoma, viską tai reikia daryti atsargiai. O tolesnė žiema, ar drįstumėt spėti, gal jau net ir pavasarį, mes norim gyventi ateitim. Taip, tikrai norim ateitim ir būtent tos didžiosios žiemos šventės, tai tos yra įdomios. Kaip etnologas pasakysiu, kodėl. Todėl, kad tariamai ten bendraujama su protėvių vėlėmis. O kur protėviai yra, anapus dausose ten laikas neina. Jis tarsi sušalės.
Ir todėl tarp praeities ir ateities ten nėra skirtumo. Tai jeigu kokiais burtais pavyktų su jais užmegsti tokį ryšį, tai galima jų paklausti ir jie pasakys, kokie bus orai. Tai tie paklausimai ir yra tų spėjimai, kuriuos per didžiasią šventes jie ir praktikuojami. Jie kartais ateina per sapną, taip. Ar kartais vat, per tokius stebėjimus. Pavyzdžiui, gruodžio 13 yra Šventos Liucijos diena. Ir tai šviesos diena, nes nuo tos dienos jau vakarai nebetrumpėja. Tai sakydavo, kad nuo Liucijos 12 dienų iki šventų kalėdų. Ir stebėkit kiekvieną dieną, koks oras bus. Ar sninga, ar vėjas pučia, ar reiškia lietutis linoja, ar šilta, ar žvarbu. Ar... Ir paskui ir kiekvieną tą dieną atitik sekančių metų orus. Tai įdomu, madėlė, aš į užrašų knygutę ir rašausi. Kokios pastebėt? Kiekvieną dieną. Tai pastebiu, kad sausis ir vasaris nu, turėtų būti be didelių tokių lūžių ir permainų, nekontrastingi. Tai reiškia, kad gal bus toks vienodesnis oras, pastovesnis, be ryškių tokių atlydžių, be didelių speigų. Taip senolių išmintis tarsi sakytų. O jau kova ten saulutė nušvies padangė ir labai jau bus saulėtas toks kovas. Nors ten, aišku, bus dar ir šaltuko, bus ir sniego kažkiek tai. Bet lyg žiema turėtų būti vienodesnė. Gal tokia, kokia seniau būdavo įprastinė tokia, be didelių kontrastų. Gal šiek tiek sugrįžta tas... Kadangi karantino metu nemažai sodyboje minėjot praleidot ir gamtoje daug būnat, entuziastas esat ar ne, laiko leidimo gamtoje, tai kokius apskritai pokyčius ar pastebit kokius nors pandemijos metu ar gamta tiesiog savo ritmu gyvena ir tiek? Gamta gyvena savo ritmu, bet pokyčių tai yra, na pavyzdžiui, atsiranda naujos paukščių rūšys, kurių nebuvo Lietuvoje. Pavyzdžiui, baltasis garnys. Jiems jau čia šilčiau gyventi. Jau visiškai nebūdavo Lietuvoje. O dabar jau pirmiausiai jis pasirodė pajūryje. Jau dabar ir Aukštaitijos ežeruose jau dažnai matom baltąjį garnį. Gervės buvo sovietmečiu visai išnykusios. Na, čia turbūt susiję su to, kad dirvos buvo labai užterštos chemikalais ir aišku, tai atsiliepia populiacijai. Nu, dabar didžiuliai būrėjai gervių. Na, man tai patinka jų klausytis. Klausytis tai vėlgi byloja apie tą nu, gamtos tokį atsigavimą ir kad jos nebebijo žmogaus artumo gamtai. Kurią čia dieną neryje mačiau bebrą. Plaukiant tai vėlgi sostinė ir staiga laukinis žvėris, taip, ir Vilnelės pakrantėj mačiau kelius nugraužtus medžius bebro šviežiai. Tai mane tie dalykai stebina. Na, šiaip mūsų sostinė tai yra nuostabi, nes nuo katedros aikštės per 10 minučių galima naiti Lakštingalų slėnį, kur tikrai laukinė gamta, tik per Vilnios tiltą pereikim. Taip ir į laukinės gamtos apsupti pataikysim. Tai ar kitas tokia sostinė Europoje rasim? Taip. Kągi, mūsų laikas laidos baigėsi, kad ir kaip būtų įdomu, Libertai, jūsų klausyti. Labai ačiū už skirtą laiką. Tikiuosi, kad klausytojams buvo įdomu. Linkiu prasmingų jums žiemos švenčių. Kaip išgyventi kalėdas, taip skambėjo mūsų laidos tema. Prie mikrofono buvo žurnalistas Vytenis Radžiūnas, o svečiuose lankėsi etnologas profesorius Libertas Klimka. Geros jums visiems dienos. Įdėmiai klausom.